Sveiki. Šiandien noriu pasidalinti su jumis nuomonės, kurias susiduriu labai dažnai dirbdama su bylom dėl vaikų išlaikymo. Ir šiandien vėlgi pasikartojo situacija, kurią aš matau gana dažnai. Skambindama klientės vaiko tėvui tartis dėl didesnio išlaikymo vaikui mokėjimo, aš išgirdau sakant, kad didesnis išlaikymas vaikui mokamas nebus. Ir to priežastis yra tokia, kad jo manimu vaikui teikiamas išlaikymas yra skiriamas ne vaiko poreikiams tenkinti, o mamos. Mama už tuos pinigus perka savo lūpdažius, susimoka automobilio lizingo įmokas ir taip toliau. Nors kalba eina tik apie 200 eurų dydžio išlaikymą vaikui per mėnesį. Taigi šiandien noriu paklausti, kokia yra jūsų nuomonė. Kam yra mokamas išlaikymas? Vaikui ar mamai? Aš visada sakau, kad net jeigu mama ir nusipirks savo lūpdažį iš tų pinigų ir dėl to jausis gerai, bus geros nuotaikos, tai nauda juk bus lygiai taip pat ir vaikui. Jeigu moteris už tuos pinigus nusipirks savo vitaminų ir dėl to bus sveikesnė, tai lygiai taip pat nauda juk bus vaikui. Taigi, pažiūrėkite visada į tai plačiau, nesivadovaukite principais ir tiek. Na, o aš laukiu jūsų nuomonės, ką jūs apie tai manote. Iki!